Kız. Oda. Oda. Boda. Oda. Boda. Boda. Dergele. Dergele. Sekunde. Viens, du. Sekunde. Sekunde. Viens, du, tris. Sekunde. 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 Tris sekundės. Viena. Viena sekundė. Sekundė. Sekundė? Taip. Sirgalius. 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 Dvitaškis. Du taškai. Dvitaškis. Įskaityta. Du taškai. Dvitaškis. A? Dvitaškis. Kaip sakė, nieko negirdžiau. Garsiau šneki. Dvitaškis. Dvitaškis. Treneris. Šilbukas. Ne. Bauda. Treneris. Treneris. Pats supratai žodį. Taip. O kaip tu trenerį aiškinai? Nu tai galvau taip, bet po to galvoju teisėjas, galvoju kaip aiškint treneris. Ką kaip parodė treneris. Nu. O kas drugo? Treneris. Juventus. Eik. Tai va, iš kart būt. Kur va? Va. SIL karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina. Bilietai LT.